Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki. Sveikas kaip ridikas. Jo, aš taip keistai labai sirgau. 3 dienas baisiai sunkiai, o po 3 dienų kaip nieko neliko. Nu, tai labai ne covidiškai. Ne, tai čia, kad čia ne covidas. Tai solidarumo trūksta tau su covidu sergančiais. Labai trūksta, ir jau 2 kartą. Ir temas matot, šiandien nėra atsakymai į klausimus, bet mes Audrium sutarėm, kadangi praleista yra visą savaitę, tai šią ateinačią savaitę 4 dienį bus paskutinė dalis atsakymų į jūsų klausimus. Tai tokiu būdu mes kompensuosim prarastą praeitą savaitgalį, ne? Jo. Nesusirksi? Aš tikiuosi. Gerai, gerai, važiuojam. Pirma tema. Žinai, Ilgio, tau netrodo, kad pastarųjų poros mėnesių įvykį, kad kažkur tai mes labai ne į tą pusę važiuojam. Aš ką pastebėjau, kad ir ką išmokau iš pastarųjų mėnesio ar poros, tai kad marginalai, tegu savo jie ten pešasi, tegu jie savo dažo vaivorykštės ir trispalvės, o mes, normalų žmonės, bet, gyvenam savo gyvenimus. Bet algi, žinok, bet aš ne apie marginalus, aš apie valdančiosius mūsų. Nu, nu. Šalia to, kad valdančiosios daugumos darbotvarkė teisėkūroje formuoja kažkodėl tai pati mažiausia, bet reikšmingiausia laisvės partija, nu čia dar matė galas. Nu ir žiūrėk, šią savaitę jau turbūt beros trečiadienį Seimų bus teikimo balsuoti atleisti iš darbo genocido centro direktorių Adą Jakubauską. Iš esmės to baigiamas susidorojimas, kuris prasidėjo išmetant Rakutį, triukšmingai iš Seimo istorinės atminties komisijos pirmininkų. Paskui tenai buvo daug riksmų, daug suvaidintų aistrų iš buvusių ir esamų centro darbuotojų pusės. Na ir dabar jau, kadangi ir Seimo pirmininkė, ir Seimo Tėvynės sąjungos tenai atstovė Barkūnai įgaliota šitą dalyką tirti, pasakė, kad čia maždaug abejotina visas tas dalykas. Man beveik nekyla abejonių, kad trečiadienį Jakubauską išmes. Ir visa šita šutvė, kuri dar iš esmės nuo užpernai stengiasi panaikinti bet kokį prisiminimą ir minėjimus apie Birželio sukilimą ir jo didvyrus, galės triumfuoti. Bet žinai, visam šitam raganų šabašė man ypatingai įstrigo šiaip jau tikrai patyrusio Seimo narių ir politiko Emanuelio Zingerio įrašas, kuris padarė savo Facebook'e, paskui jis ten buvo perspausintas įvairiose vietose, nu, jisai, kuris tai motyvuoja, kodėl Adą Jakubauską reikia išmesti. Bet vat viena prieš paskutinė pastraipa jo teksto, kurią verta perskaityti visą, nes dėl kurios matyti visas dalykas ir daromas. Kai kurioms žinomoms, matomai neskaitlingoms, bet abejotinos reputacijos asmenybėms neturėjo būti teikiami apdovanojimai, statusai, jų atminimas neturėjo būti įamžintas paminklais. Joms suteikti kariniai laipsniai turėtų būti panaikinti, taip pat turėtų būti persvarstyta jų memorializacija. Nebejoju, kad tokius etikos standartus palaikytų akademinio pasaulio atstovai ir mūsų politiniai sąjungininkai vakaruose. O iš esmės, Zingeris neįvardindamas pavardžių ir pareigų teigia, kad kažkurie tai mūsų didvyriai pasipriešinimo, kuriem jau stovi paminklai, kuriem jau suteikti laipsniai, kuriem jau suteikti apdovanojimai po mirties, kaip teisingai Vyčio kryžiai, neturėjo to dalyko gauti. Suprask, jie būk tai galbūt žaučiai, gal dar, kai jis nedrįsta to žodžio paminėti. Bet čia labai netiška neminėti, kurie tai, būtų. Tai algi, žinok, aš dar nebaigiau. Aha. Bet žiūrėk, kuo jisai motyvuoja šitą dalyką? O palaikytų akademinio pasaulio atstovai, tai čia suprasta Vilniaus universiteto istorikų šutvė susimetusi aplink naujojo židinio aidų fondų skrinelę, ir mūsų politiniai sąjungininkai vakaruose. Nu, taip sakant, jisai reikalauja, kad istorija, kurią jau parašė genocido rezistencijos tyrimo centro istorikai, ir jie parašė garantuoti iki tol, kai jo vadovo tapo Adas Jakubauskas, jisai viso labo pernai metų vasarą pradėjo vadovauti. O visa memorializacijos procedūra, vien paminklo pastatymas, ten visi tyrinėjimai, derinimai užima kelis metus laiko. Aš pasiskaičiau, kai tik ta visa košė užverė, aš paskaičiau ten, na, tą insiderių šnekas, tai nes viskas prasidėjo tarp to nuo to, kad Valiušaitis, tas jau dabar buvęs Ado Jakubausko patarėjas, vienoj diskusijoje viešoj žiniasklaidoje
pastebėjo, kad fondas kad genocido centras nesugebėjo įvykdyti valstybės pavedimo dar 95 metų sudaryti pilnas partizanų sąrašą ir kada reikėjo Kryžkalnį ant to memorialų iškalt pavardės, jinai liko laisvų vietų. Ir būtent tada ten prasidėjo baisiausia isterika. Jurkutė ten tada pradėjo rėkti ir visi kiti, kaip čia jisai gali, lelelelė. Neišmano nieko, kaip mes dirbam siaubingai.